Flash up, flash down. We will check how they defend pick and roll game, okay? So, SOB, 5 up. BOB, probably they will stay zone. So it's our move and then play watch. Start from thumb up against zone. You will see if they match them zone, we go thumb down. Okay? So guys, watch. 40 minutes, focus, concentrate, confidence. Let's go. Whoa. Good boy. Šeini, iškart išvarai man per koją 3 minutės, atsidengi 3 kartus išsimeti ir mes tave vėl ant suolų, kad tau tu moment ant metimo. Oi, oi, oi. Bravo. Nemuš, nemuš. Ko tu čia su savo to žaidėju? Taigi aš tau pasakiau, mums nereikia, kad užpultų. Tu palik tą savo žaidėją ir nubėg pirmas į gynybą ir padėk jiems savo žaidėjas atbėgs. Ko tu bėgi su juo paskutinis? Jūs sušokit, visi 5 aikštelė, jis vien svarosi, mes mums parodėm 20 pavyzdžių. Jis nepasuoja, jūs tik būkit ten 5 to aikštelį, kai jis ateina. Mes tuo ratu einam, ką jie keičiasi? Mindė, ką dar pakeičia? Tyčinė! Ada. Gerai, Adai buvo, viskas gerai. Bravo. Bravo, let's go. We have bonus. Watch out, be aggressive for free throws. Eigirdai, eina jums kamuolį, atitver. Pažaisk ragus į šoną. Adai, Meda pakeiti. Bravo, let's go. Mindė! Mes turim perimt tą kamuolį! Mindė! Aukščiau atsistok! Perimt tą kamuolį! Bravo! Mindė! Ateik čia! Atsistok iš kiek! Atsistok vidury rato! Mes gerai užvarom iki centro davarom. Jis bus ilgas pasas, eigiant perimimo. Ant to, kur centrui duotas. Agresyvus fight! Bravo! Ados play! Ado žaidimas! Čia gali, bet čia yra perspėjimas, kai gali nes 2 minutės, ar ne? Ne. Perspėjimas bet kada gali būti. Dabar galioja visų rungtynių metu iki 2 minučių. Neperlipam linijos, dabar bus jau po įspėjimo bus sau. It was warning because we step on the line, now it will be technical foul. Watch out. Wow, let's go. Eik vaikas pataisyt. Let's go. Elsonas visą laikį nugarą stumė. Stumė į nugarą, pažiūrėk. Run! Eik tu. Come on! Atim! Adai! Tau padės dėtų nubėgis, tau toliau nusivaro, jie varo. Garinė bolas buvo. Ne, prieš tai tas prasivarė. Davai užstepalto, gerai, užstepalto.
Jeigu tas tenais ir bus nugarinė, jeigu aš papautuosiu, tai paskui jau ten įsiaiškys ir 3 tekiais tame. Bravo! Let's go! Now we stop turnovers, but we start to miss layups, fuck! We must to stop the turnovers and to score easy points. That's what we needed. Defense is good. After each steal, after each rebound, I want to see you running like this. Because they are not a defense team. Kodėl iš paskos? Bravo, bravo. Tu nebėk iš paskos, nukirsk kampą taip. Būkit vyrai, priimkit čaržą, nugriūkit ant grindų. Bauda buvo dabar. Dabar bauda buvo. Bravo, let's go. Yes. Hey, grįž. Laikyk tu. Ramiai, Mindė, ramiai. Bravo, bravo. Mums reikia eiti va tokių kamolių prie metimo irgi. Mes įsispeisinguojam, kas nors metam ir nieks neina to kamolio paimti. Be baudos. Mindė. Kairė. Help. We play pick and roll game with others. Second one, 5 is gear pass, and then we finish with a back door and finish pick and roll with a 5, okay? And next one side. Okay, guys, let's go. No 0-0. Let's go. Yeah. Very important beginning. Labai pradžia svarbi. Nereik, mes ir taip 40 trajekų išmetam, mums reikia nuėti ir mes. Stabdyk! Time out! Palauk, biški, aš prašiau per time-outą. Paprašiau, gerą, išmetėjai vieną, gerai, liuks. Ir žais toliau, tu net neišeik mėti tu 18 kartų. Duok atgal! Bravo! Jurgi, mes turim vieną didelį o čia buvo bauda. Čia išvaryk, nebesportai išvaryk žaištelės. Paimkit challenge, gerai? Challenge aimu. Dėl sporto. Nesvarbu, aš noriu, kad išvarytų. Gerai, neimsiu. Let's go! Hey! Bravo! Hey, be ready! Post down! Oh! Bravo! Ai ką pakeis. So again! We are bonus! I want to see free throws! 6 minutes with bonus! Bravo! We need 20 times like this. Even if we miss, we need to attack them and attack. Neduok išmest! Taip! Hey! Bravo! Five! Eigirdai! 5 Eigirdai! Jurgis sušvilp 5. Ramiai!
No. Forside, Budadas. Pirmavom 10 taškų, kontroliuokit po 20 sekundžių. Niekur mums nereikia liekti. Eik. Eik. Gelbėk! Sustabdyk! Stabdyk! Bravo! Bravo! Tu dėjant! Iki galo! Neduok išmest! Neduok visas pusės! Žiūrėk, kur jis žiūri! Žiūrėk į jo akis, ką jisai žiūri! Neįlipus! Neįlipus! Neįlip! Vėl Again him! Again Eigirdas! Hylose player! Bravo! Va šito mums reikia! Va šito mums reikia! 20 sekundžių ir metam! Ai! Ai, kad juo! Bravo, let's go! Let's go! I've switched. Be aggressive. We got fouls if something's wrong. Ateikit čia! Ateikit čia! Hey, we don't need to make a special fouls, but we can. Watch. We got 3 fouls more. If it's dangerous, just not on the shot, but if here, go closer, take me the gas, stop the ball, okay? Užklausau tuo, pirmiau pramušau. Užklausau tuo. Mes jau galime atiduoti tą tašką, jūs nutraukėt mums varžybas, mes gerai buvom ant geros. Let's go! Давай, defense! Let's go! Defense! Jokti trajektų, hey! No 3 shot! No 3! No freeze! Viską! Ateik čia! Tu nestatyk. Mes žinom jau iš vakar, kad jie keisis. Tai tu metro nedabėgi ir slipink atgal, jis permės. O kad tu būtum nedudu, vis tiek tas pats. Žinai, kad Teodosičius nėjo mes baudų, kai Šišką 2 prametė. Kai Kazla pralošė Eurolygą. Nėjo Teodosičius mes. Stabdyk! Stabdyk! Stop! Stop! Bravo! Kaži! Kaži! Stabdyk ten kamuolį iš karto. Viskas. Pažiūrėk, mes turim dar vieną baudą. Let's go 5, 5, 5. Good job, Juan. That's good. Viens ant vieno. Arčiau, arčiau. Go, we need. Good. Bravo. Good job, guys. Good job. Bravo, mlačiai. Ačiū. 3 bandymus norėjau padaryti. Turėtume žinot, kada jūs galite daryti. Norėti ir padaryti yra. Žinot, kada jūs reikia ir gali padaryti. Noriu išnaudoti. Sėkmės. Good luck, guys.